yra tokia boba Facebook'e Lina. Ir aš šiandien ją sutiksiu, Pagaliau man vidukas iš mano gyvenimo padarė rojų. Boba jinai yra, tik tikiuosi, kad tokia pati ledova kaip ir nuotraukos. O čia tai malaiškai. Veidas, papai, šikna, viskas yra. Jeigu lyginti ją su Monika, Monika krisa, pėlėjai. Sveiki, aš esu Lina, ieškau turtingo, pasiturinčio, normalaus vyriškio. Šiandien turiu pasimatymą su Maybeku, jisai sakė turintis pinigų. Opa, Maja, darovam. Ką tu čia darai? Kas tu yra? Ką čia darai? Čia tu, tipo? Nu. Tai ką, kieno tu čia fotkės keli? Ką, nepanaši? Čia tu, tipo? Aš. Čia ledovo boba. O tu? Tai tikrai matosi, kad šita boba, jinai tikrai mokasi tais filtrais naudotis. Ir tikrai, sakau, net pažinčiau gatvėj. Fotkėse tikrai ledovo boba buvo, o realybėj iš šiandien. Ką sakau? Nu, aš esu ką, aš pardavinėjau iPad'us. Ir gaunu pašalpą. Į mėnesį pasidraukau už 200 eurų. Kas gal išgyventi 200 eurų? Ne, nu būna, ir bonkių parenku, viską kancaro parenku. Tai jokauji? Tai ne Norvegijoje gyvenom, teta. Tu jokauji? Jisai tikrai pinigų neturi, jisai ubagas yra, jisai bomžas. O tu, at, ką dirbi, kom užsiimi? Aš dirbti. Aš tikrai nedirbsiu. Mane vyrus yra išlaikyti. Tokios moteris, kurios sako, kad jas reikia išlaikyti vyrams, nu tai nežinau. Greičiausiai taip jau yra dievas sukurta, kad dailioji lytis uždirba iš savo dailumo, o stiprioji iš savo stiprybės. Aš nebibergė. Nori gali už 5 centų man trusus išskalbti? Gali man už eurą batus nuvaksuoti. Tikiuosi šiandien jį kuo daugiau išnaudoti, nuėtimėsime į restoranus, papramogausim. Tai aš dabar atvažiavau pas tavęs į miestą, kelionį ilgą, aš manau, vis tiek nusivesi į restoraną pasivalgyti. O kas už tai? Pamirksysiu akimis. Pabučiau man ranką. Kukų tu čia eini? Maldau, einam. Davai, einam. Kur? Einam, mylai, skanugi gardu. Tai va, aš nežinau, rinkis meniu yra trumpas, bet tikrai skanu. O kas daro? O kur kits meniu? Tai tu skaityk cepelinai, šaltybai, šiai viskas yra. Ką tu čia jaukauji? O kur normalus mais? Jūros gyrybės ar steikai? Kai normaliai pašalpa bus steikai. Dabar pašalpa mažoka. Tai tu valgysi kažką ir Nu tai cepelina tada. Paliks man kasnelį vieną? Prašau. Anekdotus kalbį. Aš valgyti noriu irgi. Aš turiu šaibų kažkiek tai bonkės pridaviau. 2 centų turiu. Gal koks dėdė paliks likučių. Ponas viską suvalgysi tai. Brangiai man šitą kainos. Nu tai tėtą aš išsirinkau jau. Norėčiau cepeliną, bet kažkokį tai mažesnį gal, kad mažiau kainuotų. Paprašyk šampano. Galėtų patėlėti. Kiek čia kainuos man? Vienas cepelinas mažiausias, kokį turit? Ir kompoto. Ir kompoto, du dauriukai. Dauriukai.